Keturi irkluotojai Lietuvai parvežė aukso medalius. Lietuvos irkluotojų keturvietė pirmą kartą šalies istorijoje tapo pasaulio čempione. Triumfas vaikinams kainavo labai daug jėgų. Jauniausia keturvietės sportininką teko vėsinti, o medalių atsiimti sportininkas ėjo pasiramšiuodamas į komandos draugus. Veidą raižė skausmo grimasos. Kiek jėgų kainuoja aukso medaliai ir kodėl Lietuvos sportininkai neparsiduoda kitoms valstybėms, kurios aukso vertės sportininkams mokėtų bent 5 kart daugiau nei Lietuva, pasakoja Asta Martišiūtė. Aukso medalius iškovoję irkluotojai iškilmingai buvo pasitikti oro uoste, kaip ir dera jiems užkabinti ąžuolo vainikai. Auksą Lietuvai parvežė Dovydas Nemeravičius, Martynas Džiaugys, Rolandas Maršinskas ir Aurimas Adomavičius. Tačiau aukso medalis turi savo kainą, kurią šį kartą pamatė ir žiūrovai. Jauniausias čempioniškos keturvietės narys, 19-metis Dovydas Nemeravičius po finišo nebepajėgė atsistoti. Visiškai išsunktas sportininkas buvo gaivinamas šaltu vandeniu. Vos pasiekusi krantą, medikai Lietuvį apklojo šlapiu rankšluosčiu ir liepė nejudėti. Paprastas žiūrovas pamato vieną kartą ten kažkas, bet jeigu paprastas mirtingasis pamatytų jų treniruotės, tai turbūt ten rimtesnių dalykų kitas net neatlaikytų tų treniruočių. Apdovanojimų ceremoniją organizatoriai pradėjo Dovydui neatsigavus. Komandos nariai jį už parankio atvedė atsimti aukso medalio. Triumfavusiems Lietuvos irkluotojams jėgos negrįžo ir skambant himnui. Nemeravičius vos laikėsi ant kojų visos ceremonijos metu. Irklavimas yra tokia šaka, kur reikalauja ir jėgos, ir ištvermės. Ir vadinamos jėgos ištvermės. Ir būtent po finišo organizmas būna tiek įsiskolinęs deguonies, nes energija gamina be deguoninių būdų ir tas vystosi toksai deguonės badas, vystosi labai didelė acidozė organizme. Tai būtent susikaupia labai daug pieno rūgšties, kuri iš esmės yra kaip apsauginis mechanizmas išjunginėti organizmą ir tiesiog saugojimo nuo pervargimo. Ir būtent jie atsiranda labai arti tos ribos, kai organizmas jau jos pradeda išjunginėti, kad sako, sustok. Lithuania! Auksą išplėšę sportininkai dabar ilsisi. Vienas kaitinasi po Egipto saulę, kitos tylos ieško Lietuvoje. Jauniausiasis ir vyriausias keturvietės dalyviai liko miesto šurmulyje ir jau svajoja apie treniruotes ir naujas varžybas. Dabar juos grūdina rudiniška Lietuvo žvarba, o Jungtinėse valstijose alino nepakeliamas karštis. Tas oras pasai tenai buvo Sarasotai ir drėgmės labai daug, temperatūra ten 32-34, bet tas jausmas yra, netgi rašo, kaip būna internete, rašo kaip 38 jausmas, nes labai didelė drėgmė ir gan dusina, tai ir šiaip toksai sportas, jėgos ištvermės sportas, kur yra nemažai darbo su deguonės trūkumu. Ir tas pats susideda viskas, centrinė nervų sistema labai stipriai perkraunama, deguonės trūkumas smegenim, tai ir tiesiog tokia buklė būna baigus. Tai yra pakankamai sportas tas, kuris suteikia labai daug skausmo ir treniruotėse ir varžybose. Tai... O tai gerai, kas jūs motyvuoja skausmas? Skausmas motyvuoja. Nenurimtai, kas žmonės motyvuoja tokį sportą rinktis? Ir... Aš iš tikrųjų kartais pagalvojam, turbūt ne aš vienas, visi pagalvojam, nes šioje sporto šakoj kažkokių varžybų, komercinių nėra, kur tu galėtum uždarbiauti, tai pasakykim, iš jos tikrai nepraturtėsi. Su šeima gyvenimas stipriai yra apribotas. Ir nu, mes tiesiog mastom, kas mus motyvuoja ir negalim į tai atsakyti. Čia kaip narkotikas gaunas iš tikrųjų tas sportas. Tu pradedi, jeigu sekasi, tu tobulėji, jau taip pat savo tobulėjimą, fizinį ir šiaip ten techninį, ir laimi varžybas, ir tai tie laimėjimai, aš manau, skatina toliau tobulėti ir stengtis, kuo geriau vėl pasirodyti, kad vėl laimėti. Irkluotojai šiais metais laimėjo visas varžybas, kuriuose dalyvavo. Jie tapo Europos ir pasaulio čempionais, tačiau dėl aukso tenka aukoti asmeninį gyvenimą. Tai labai daug laiko iš tikrųjų išeina, kad užsienį praleidžia ir tas Lietuvoj buvimas, mes Trakuose stovyklaujam, tai realiai aš kaunietis esu, Kaune praleidžiu mėnesį, pusantro. Tai va, tai tokio kaip ir asmeninio gyvenimo, tikrai trukdo asmeninį gyvenimą ir laukiu galbūt, kol baigsis ir galėsiu tokio daugiau asmeninio gyvenimo turėti, bet dar
Šiuo metu planuoju dar iki olimpinių žaidynių sportuoti, o to bus matyti. Lithuania come. They take the gold medal in the men's quad. A dramatic race. Žmonos, ten draugės, reikia manyti, neturit. Aš šiuo metu tai neturiu. Laisvas, čia numerį galite praranto paskui. Ieškat? Reikia protingos moters, kad suprastų, kad pas žmogų yra ambicijos, norai, kažkokios svajonės ir kurias reikia gyventi, nes kitaip grėžiosis į gyvenime, tai... Nesinori grįžiotis, tai va sportuojam ir siekiam tikslo, einam pirmyn. Tai čia dabar jūsų tikslai jūsų olimpinės varžybos? Taip, mūsų tikslas garsinti Lietuvą pasaulyje. Aišku, jau... kai tu startuoji, tu negalvoji, kad darai tai, vat, kad garsinti Lietuvą, tiesiog galvoji, kaip išneš čia dabar sveiką kailį pirmam. O paskui taip, kai himnas groja, toksai kažkoksai toks malonus graudulys būna. Širdy, tu džiaugiesi, kad visas pasaulis girdi tavo šalies himną. Sportininkas gali parduoti kitai valstybei, o kai esi aukso vertės sportininkas, tavo paklausa išauga. Yra tokios šalis kaip Azerbaidžanas, jie perka sportininkus, nes jie pinigų turi, jie perka kitų šalių sportininkus, duoda pilietybę ir tarkim aš kaip lietuvis galėčiau kaip už Azerbaidžaną startuoti, bet tiesiog nežinau, čia jau tada darbas tampa tam žmogui, o mes tokia... Čia ne piniguose esmė iš tikrųjų yra. Man užtenka saldainių. Dabar nieko nereikia. Ne, jokauju, tai mes esam tikrai, vat, kaip sakė Martynas, aukštesnio lygio sportininkai, kuomet pasiekėm tokią ribą, mes esam pilnai aprūpinti. Mes gaunam ir maitinimą, ir gaunam ir gyvenimą, ir mums už tai nereikia mokėti. Sportininkai nesiskundžia nei valdžia, nei treniravimo sąlygomis. Tik oro, sako šiemą treniruotėms, gamta pašykštėjo. Tai vienintelis jų skundas. Ir nors žiūrovai nepastebėjo, įreikė aukso nebuvo be kliūčių. Žinot, kas būna? Aurimas, atsiprašau, Martynas vėžį pagauna. Startė. Vėžys, tai čia, kai užstringa irklas vandenin, tai viena iš tų klaidų, kuri gali būti man lendama. Iš tikrųjų buvo, ko niekas nematė, nes labai, nu, tiesiog greitai. Tai kažkokia, man atrodo, pirmose trijose startiniuose yra, tai buvo trečias įvis gal. Į vienas irklas truputį užsiliko vandenį ilgiau. Tai aišku, aš, nu, ten dalelė sekundės, bet visa valtis jaučia tą dalelę. Tai iš šono žmonės net nepastebi to. Per visą istoriją šioje rungtyje Lietuvos irkluotojai šioje distancijoje niekada nebuvo iškovoję aukso medalių. Lietuvių varžovais finale buvo Lenkijos, Olandijos, Didžiosios Britanijos, Estijos ir Norvegijos komandos. Tiek šiandien, ačiū žiūrėjusiems. Laidos įrašą galite matyti portale lrytas.tv. Iki pasimatymo rytoj laidoje Lietuva tiesiogiai.